Ieško komandos draugų. Švamburis. Gražus Sergiūno perdavimas ir kokie taškai. 4-0. Šiek tiek kritis iki 11 taškų ir iš esmės dėl labai prasto susitikimo vakarą. Daug laiko aikštelėje praleidęs Edgaras Stanionis dabar į savo pelno 2 taškus, o Vyčio komanda turinti patirtį, turinti žaidėjus, kurie yra iškovoję titulus ir pergalės per savo karjerą ir yra iškovoję jų ne... Prieš paskutinę kėlinio minutę Laurynas Birutis Ignui Sergiūnui. Edgaras Stanionis lieka su savo oponentu, o Laurynas Birutis. Gyvybės ir mirties klausimas. Šios rungtynės yra Šakių Vyčiui, tai minėjo ir Virginijus Sirvydis rūbinėje. O štai čia Laurynas Birutis. Dėjimas iš viršaus. Čia ataka Vyčio polimui priekaištų turėti negalėtume. Edgaras Stanionis laiku įmetė kamuolį užupiui, šis... O kamulio tiesiog nesugrebė laikų, Laurynas Birutis toliau dominuoja. Po Vyčio pataikė iki Bildis iš 9 bandymų ir pralaimėjo tas rungtynes Šilutė. Čia dabar koks dėjimas Laurynas Birutis. Su Jakubu Švambariu dabar atsikovoja kamulį po savo į krepšio. Masiulis Birutis ir tiesiog vienas į kitą. Dabar gali klausimai žiūrėti. Beveik 3 minutės antrajame rungtynių kelinyje. Pavyko Šilutė išlyginti rezultatą. Dabar Gytis Samasiulis su Laurynu Biručiu. Čia Reminas būtent dabar prieš Šarlauską. Perdavimas Urbanu iš šiūrinių nesiryžo mesti iš vidutinio nuotolio. Tiksliau, tai jau daro. Ir Tašius nesiryžo metimų iš toli. Urbanas net gavo stogą, bet 7 taškus atliko 7 rezultatyvius perdavimus. Taigi, kiresnės rungtynės šiandien jam. Čia labai gražus perdavimas ir labai gražus blokas. Grantas Vasiliauskas gauna stogą. Dabar jis ir nieko nepešė. Kauniečiai grįžta prie savo krepšio. Ojojoj. Skirtumas tarp komandų jau tik 3 taškai. Razučio dabar gražus perdavimas. Kaminskis dabar jau parodo. Laurynas Birutis, kad nevalia. Čia taip. Svečiai iš Šilutės. Kibildis, na, panašu pasiruošę prieš jį aktyviai prie trijų taškų zonos ginti žalgiriečiai. Kita įdomia akistata. Taigi Šilutai pavyksta išlaikyti tą trapę vieno taško persvarą. Vanamakeris šį kartą nesiryžta atakuoti pats.
Pukelis vienas prieš vieną prieš Birutį. Ir Laurynas Birutis sąskaitoje kol kas šios dienos rungtynėse. Tačiau ne pelnami taškai yra pagrindinis šio krepšininko statistinis rodiklis, į kurį reikia žiūrėti. Tai yra vienas daugiausiai rezultatyvių perdavimų atlikti.